Iš konferencijų centro Salt Lake Cityje transliuojame pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios 193-osios pusmetinės visuotinės konferencijos šeštadienio vakarinė sesija, kurioje kalbės parinkti bažnyčios vadovai. Šioje sesijoje giedos vienišų jaunų suaugusių gyvenančių Jutos apygardoje choras. Šią transliaciją visuomeniniais pagrindais rengia Bonneville Distribution. Bet koks šios programos dauginimas ir rašymas, transkripcija ar kitoks panaudojimas be raštiško sutikimo draudžiamas. Šią sesiją ves prezidentas Dalinas H. Auksas, pirmasis patarėjas bažnyčios pirmojoje prezidentūroje. Broliai ir seserys, širdingai sveikiname Jūs pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios 193-osios visuotinės pusmetinės konferencijos šeštadienio vakarinėje sesijoje. Prezidentas Russellas M. Nelsonas, kuris stebė šią sesiją namuose, manęs paprašė vesti šią sesiją. Maloniai sveikiname visus šioje konferencijoje dalyvaujančius per radiją, televiziją, internetą ar palydovinį ryšį. Šioje sesijoje giedos vienišų jaunų suaugusiųjų gyvenančių Jutos apygardoje choras, diriguojamas Erin Bailey. Vargonuos Josephas Peoplesas. Šį susirinkimą choras pradės giesme Pakilk, Sionė nuostabi. Tada pradžios maldą sukalbės vyresnysis Clarkas Jack Gilbertas iš 70. Po to choras sugiedos giesmę O veski dieviškas šviesa. Mūsų brangus dangiškas Tėve, mes Tau dėkojame už galę ir aiškumą, su kuriuo mes esame mokomi. Šią visuotinę konferenciją. Mes atkreipiam dėmesį mūsų prezidento Nelsono reikmėm ir jo palaiminimus.
ir kai jo net trūksta. Ir taip pat vyresnėje Jeffrey R. Hollandą. Sustiprink į viešpatį. Ir jeigu yra šį vakarą, kurie atvyko, kuriem reikia tavo liūdėjimo ir stiprybės, kad jie rastų žinutėse, dvasioje šiame vakare. Ir visą tai sakome Jėzaus Kristaus vardu. Amen.
Dabar mums malonu bus išklausyti vyresniuosius Gary B. Sabiną ir Johnny L. Cook iš 70. Po jų pastabų choras sugiedos giesmę Kristų aš tikiu. Tuomet pasiklausysime sesers Tamaros Vairūnijos, kuri tarnauja pirmąją patarėją visuotinėje merginų organizacijos prezidentūroje. Prieš keliarius metus, skrisdamas lėktuvu, sėdėjau šalia vyro iš Nyderlandų. Labai norėjau su juo pabendrauti, nes būdamas jaunas misionierius tarnavau Belgijoje ir Nyderlanduose. Kai susipažinome, jis davė man savo vizitinę kortelę su nurodytomis unikaliomis pareigomis – laimės profesorius. Atkreipiau dėmesį į jo keistą profesiją ir paklausiau, ką daro laimės profesorius. Jis pasakė, kad moko žmonės, kaip laimingai gyventi, kuriant prasmingus santykius ir keliant savo prasmingus tikslus. Atsakiau, tai nuostabu. Bet kas būtų, jei taip pat galėtumėte mokyti, kaip tie santykiai gali tęstis napus kapo ir atsakyti į tokius sielos klausimus, kaip koks yra gyvenimo tikslas, kaip galime įveikti savo silpnumus ir kur eisime po mirties. Jis pripažino, kad būtų nuostabu, jei turėtume atsakymus į tuos klausimus. Ir aš jam su malonumu pasakiau, kad mes turime. Šiandien norėčiau apžvelgti kelis pagrindinius tikrosios laimės principus, kurių regis daugelis net nepastebi šiame painiame pasaulyje, kur daug kas atrodo įdomu, bet mažai kas svarbu. Alma mokė savo laikų žmonės, nes štai sakau jums, daug kas įvyks. Ir štai yra vienas dalykas, kuris svarbesnis už juos visus. Nes štai nebetoli laikas, kada išpirkėjas gyvens ir ateis tarp savo žmonių. Šis pareiškimas yra toks pat svarbus mums šiais laikais, kai laukiame ir ruošiamės antrajam Kristaus atėjimui. Todėl mano pirmas pastebėjimas yra toks. Mūsų laimiai būtina, kad savo gyvenimą statytume ant Jėzaus Kristaus pamato. Tai patikimas pamatas ir jeigu žmonės stato ant šio pamato, jie negali griūti. Kai tai darome, esame paruošiami gyvenimo sunkumams, kad ir kokie jie būtų. Prieš daug metų kartu su mūsų sūnumi Justin nuvykau į skautų vasaros stovyklą. Veikloms įsibėgėjus, jis su jauduliu pranešė, kad kartu su draugais nori gauti šaudimo iš lanko nuopelnų ženklelį. Kad jį laimėtų, berniukai turėjo išlaikyti trumpą testą raštu ir pataikyti taikinį savo strėlėmis. Mano širdis nukrito į kulnus, kai tuo metu Justinas buvo labai silpnas dėl cistinės fibrozės ligos, su kuria jis kovojo nuo pat gimimo. Abejoju, ir jam pavyks pakankamai tempti lanką, kad strėlė nulėktų iki taikinio. Jam su draugais išėjęs iš šaudimo iš lanko vietą, tyliai pasimeldžiau, kad dėl to patyrimo jis nebūtų pažemintas. Po kelių nekantravimo valandų pamačiau įeinantį takeliu link manęs ir plačiai besišypsantį tėtį, sušuko jis. Gavau nuopelnų ženklelį, pataikiau į 10. Jis buvo gretiname taikinyje, bet aš pataikiau į 10. Jis įtempė lanką iš visų jėgų ir paleido strėlę, bet negalėjo kontroliuoti jos trajektorijos. Esu labai dėkingas tam šaudimo iš lankų instruktoriui, kuris nepasakė, atsiprašau, ne tas taikinys. Priešingai pamatė Justino ribotas galimybės ir nuoširdžias pastangas švelniai pasakė šaunuolis. Tai bus ir mums, jei iš visų jėgų stengsime sekti Kristumi ir jo pranašais, nepaisant savo suvaržymų. Jei ateisime pas jį laikydamės savo sandorį, atgalaudami dėl savo nuodėmių, džiaugsmingai išgirsime savo gelbėtojo pagirimą, gerai šaunusis ir ištikimasis tarne. Liudijo apie pasaulio gelbėtojo dieviškumą ir jo išperkančią meilę bei galę išgydyti, sustiprinti ir pakylėti mus, kai nuoširdžiai siekiame ateiti pas jį. Kita vertus, niekaip negalime eiti su minia ir tuo pat metu sekti Jėzų. Gelbėtojas nugalėjo mirtį, ligą ir nuodėmę ir parūpino būdą, kaip galime pasiekti visišką tobulumą, jei seksime juo iš visos širdies. Mano antras pastebėjimas, mūsų laimiai būtina, kad prisimintume, jog esame mylinčio dangiškojo tėvo sūnus ir dukterys. Tos tiesos žinojimas ir kliuvimasis ją viską pakeičia. Prieš keliarius metus, kai mudu su sesė Sabin skridome namo atlikę bažnytinį pavedimą, sėdėjome tiesiai už labai aukšto vyro, ant kurio nuo skusto pakaušio buvo ištatuiruotas labai piktas veidas ir skaičius. 439. Lėktuvui nusileidus paklausiau, atsiprašau, ponia, ar galėčiau paklausti, ką reiškia tas skaičius tatuiruotas iš jūsų pakaušė? Nedrįsau paklausti apie piktą veidą. Jis pasakė, tai aš. Tai yra, kas esu. Man priklauso teritorija 219.
Bet tikras skaičius gal buvo 439, taigi nustebau, kad jis suklydo, jei tai jam buvo taip svarbu. Pamaniau, kaip liūdna, jog to vyro tapatybė ir savigarba buvo pagrįsta skaičiumi susietų su gaujos teritorija. Tada pagalvojau, tas kietai atrodantis vyras, kadaise buvo kažkieno mažas berniukas, kuriam reikėjo, kad įvertintų ir priimtų. Jei tik žinotų, kas jis iš tiesų yra ir kam tikrai priklausė, juk visi mes esame nupirkti už didelę kainą. Filme Egipto princas skamba išmintinga frazė: žiūrėk į savo gyvenimą dangaus akimis. Kai žinojimas apie mūsų dievišką kilmę ir amžiną potencialą įsismelks į mūsų sielas, galėsime gyvenimą matyti kaip prasmingą, besirutuliojančią kelionę, kurioje skirta mokytis ir augti kaip tik tada, kai matome, kaip per stiklą miglotai. Trečioji laimės sąlyga yra visada prisiminti sielos vertę. Geriausiai tai darome, siekdami gelbėtojo mokymu. Vienam kitą mylėti, kaip aš jūs pamilau. Jis taip pat mokė, kiek kartų tai padarėte vienam iš šių mažiausių mano brolių, man padarėte. Patarlių knygoje išmintingai patariama: neatsisakyk geradarystės tam, kuriam dera ją padaryti, kai tavo ranka tai pajėgia. Niekada nesigailėsime, kad buvome per daug malonus. Dievo akise būti maloniam yra didingumo sinonimas. Būti maloniam reiškia būti atlaidžiam ir neteisti. Prieš daugelį metų, kai buvome jauna šeima, ketinome per šeimos namų vakarą nueiti į kino teatrą. Visi buvome automobiliai, išskyrus vieną mano sūnų ir mano žmoną Valerį. Jau buvo tamsu ir kai sūnus atidarė duris ir bėgo link automobiliais trasoje, kažką netyčia paspyrė, galvoju, jog tai mūsų katė. Mūsų sūnaus ir mūsų žmonos, kuri buvo už jo nelaimė, tai buvo ne mūsų katė, bet buvo labai nepatenkintas skunkas, kuris davė jiems tai suprasti. Visi grįžome namo, kad jie abu nusipraustų po dušu ir išsiplautų plaukus pomidorų sultimis, kurios, kaip buvo manoma, tikrai pašalindavo skunko kvapą. Jiems baigus tai daryti ir pasikeitus drabužius, ne vienas nebejautėme jokio kvapo, taigi nusprendėme, kad visgi galime vykti į kino teatrą. Kai visi susėdame kino salės gale, aplinkiniai žmonės vienas po kito staiga nusprendė išeiti nusipirkti skrudintų kukurūzų. Tačiau sugrįžę ne vienas nesisėdo į savo buvusią vietą. Prisiminę tą atsitikimą smagiai juokėmės. Bet kas jei visos mūsų nuodėmės turėtų blogą kvapą? Kas jei galėtume užuosti nesąžiningumą, geismą, pavydą arba išdidumą? Jei mūsų silpnybės būtų atskleistos, gal būtume malonesni ir dėmesingesni kitiems, ir taip pat jie mums, kai darome reikiamus pakeitimus savo gyvenime. Man patinka tabako kvapas bažnyčioje, nes tai parodo, jog kažkas bando pasikeisti. Jiems reikia mūsų apkabinančių rankų. Prezidentas Russellas M. Nelsonas išmintingai pasakė: vienas lengviausių būdų atpažinti tikrą Jėzaus Kristaus pasekėją, tai pažiūrėti, kaip užjaučiamai tas žmogus elgiasi su kitais žmonėmis. Paulius rašė Efeziečiams: būkite malonūs, gailestingi, atlaidūs vieni kitiems, kaip ir Dievas Kristuje atleido jums. Būdami Jėzaus Kristaus mokiniai, esame prašome pasitikėti dangiškuoju tėvu ir mūsų gelbėtojui ir nebandyti jų ko nors pakeisti. Jėzus Kristus tobulai žino kiekvieno žmogaus netobulumus ir teis juos tobulai. Mano ketvirtoji laimės sąlyga yra laikytis amžinosios perspektyvos. Mūsų tėvo planas tęsiasi amžinybę. Lengva sustelkti į tai, kas yra čia ir dabar, ir pamiršti, kas bus vėliau. Mane tos pamokos prieš daugybę metų stipriai pamokė mūsų tuomet 16 metų dukra Jennifer. Jai turėjo būti atliekama dvigubų plaučių persodinimo operacija, per kurią 5 žuvusios plaučių skiltis būtų pakeistos 2 sveikomis mažesnėmis skiltimis, kurias paaukojo 2 nuostabūs į Kristų panašus draugai. Tai buvo labai pavojinga procedūra. Bet tą vakarą prieš operaciją Jennifer beveik pamokslavo man visų savo 41 kg svoriu, sakydama: nesijaudink tėti, rytoj pabusiu su naujais plaučiais arba geresnėje vietoje. Kad ir kaip būtų, bus šaunu. Tai yra tikėjimas, tai yra amžinoji perspektyva. Matydami gyvenimą iš amžinos perspektyvos galime jausti aiškumą, paguodą, drąsą ir viltį. Atėjus ilgai lauktai dienai,
Kaip operacijos turėjo būti pašalintas kvėpavimo vamzdelis ir išjungtas respiratorius, kuris padėjo Jennifer kvėpuoti. Nekantriai laukėme, norėdami pamatyti, ar jos dvi mažesnės skiltys funkcionavo. Pirmą kartą įkvėpusi iš karto pradėjo verkti. Pastebėjusi mūsų nerimą, jis staiga sušuko. Kaip gera kvėpuoti. Nuo pat tos dienos rytą ir vakarą dėkoju dangiškajam tėvui už tai, kad galiu kvėpuoti. Mūsų supa nesuskaičiuojami palaiminimai, kurių galime lengvai nepastebėti, jei nesame atidūs. Priešingai, kai nieko nesitikime ir už viską esame dėkingi, gyvenimas tampa magiškas. Prezidentas Nelsonas sakė, kiekvienas rytas yra Dievo dovana. Net oras, kuriuo kvėpuojame, yra su meilė duota jo paskola. Jis saugo mus diena iš dienos ir palaiko mus akimirką po akimirkos. Todėl mūsų pirmiausias ir kilniausias veiksmas ryte turėtų būti nuolanki dėkingumo malda. Tai atveda prie 5 ir paskutinio mano pastebėjimo, kad niekada nebūsime laimingesni nei tuomet, kai esame dėkingi. Viešpats paskelbė ir tas, kuris viską priima su dėkingumu, bus padaryta šlovingas. Galbūt tai yra todėl, kad dėkingumas paskatina daugybę kitų dorybių. Kai pasikeistų mūsų suvokimas, jei kiekvieną rytą nubustume turėdami tik tuos palaiminimus, už kuriuos iš vakaro dėkojame. Nevertindami savo palaiminimo galite jausti nepasitenkinimą, galinti atimti iš mūsų džiaugsmą ir laimę, kurią sukelia dėkingumas. Žmonės esantis didelėme ir erdvėme pastate gundo mus žiūrėti toliau tikslo ir taip visai jo nematyti. Iš tiesų didžiausia mirtingo gyvenimo laimė ir palaimė yra tai, ko tampėme per Dievo malonę, kai sudarome su jo šventas sandoras ir jų laikomės. Mūsų gelbėtojas glūdins ir grynins mus per savo apmokančiosios aukos nuopelnus. O apie tuos, kurie nori juos seks, jis sakė, tą dieną, kai aš ateisiu susirinkti savo brangakmenių, jie bus mano. Pažadu jums, kad jei savo gyvenimą statysime ant Jėzaus Kristaus pamato, vertinsime tikrąją savo kaip Dievo sūnų ir dukrų tapatybę, prisiminsime sielos vertę, išlaikysime amžinąją perspektyvą ir su dėkingumu vertinsime daugybę turimų palaiminimų, ypač Kristaus kvietimą ateiti pas jį, galėsime rasti tikrąją laimę, kurios siekiame šioje mirtingoje kelionėje. Gyvenime vis dar bus sunkumų, tačiau būsime geriau pasiruošę, pasitikti kiekvieną iš jų turėdami tikslą ir jausmą, jausdami ramybę dėl amžinųjų tiesų, kurias suprantame ir kurių laikomas. Liudijo apie Dievo, mūsų mylinčio tėvo ir Jėzus Kristaus tikrumo, taip pat liudijo apie mylinčius pranašus, regėtus ir apreiškėjus. Kokia palaima gauti per juos dangaus patarimus. Jų gelbėtojas aiškiai pareiškė, ar mano paties balsu, ar mano tarnų balsu, tai tas pat. Šventu Jėzaus Kristaus vardu. Amen. In the 5th chapter of Alma, 5 Almos knygos skyriuje pateikiamas savityros klausimas. Jei būtumėte pašaukti mirti šiuo metu, ar galėtumėte savo pasakyti, kad buvote pakankamai nuolankus? Šis klausimas reiškia, kad nuolankumas yra privalomas reikalavimas, kad būtume pasirengę sugrįžti į Dievo akivaizdą. Mums visiems patinka manyti, kad esame pakankamai nuolankus. Tačiau kai kurie gyvenimo patyrimai verčia suprasti, kad dažnai mumise pasireiškia prigimtinis, išdidus žmogus. Prieš daugelį metų, kai 2 mano dukros dar gyveno mūsų namuose, nusprendžiau joms ir žmonai parodyti įmonės verslo padalinį, kuriam vadovavau. Mano tikrasis tikslas buvo parodyti joms vietą, kur kitaip nei mūsų namuose visi daro tai, ko paprastai manęs neklausinėdami. Kai privažiavome priekinius vartus, kurie privažiavus mano automobiliui dažniausiai atsidarydavo automatiškai, nustebau, kad šį kartą jie neatsidarė. Vietoj to prie automobilio priėjo apsaugos darbuotojas, kurio iki tol niekada nebuvau matęs, ir paprašė pateikti įmonės darbuotojo kortelę. Pasakiau jam, kad man niekada nereikėjo darbuotojo kortelės norint automobiliu įvažiuoti į įmonės teritoriją. O tada uždaviau jam klasikinį išdidų klausimą, ar žinai, su kuo kalbi? Į jį jis atsakė, na, kadangi jūs neturite darbuotojo kortelės, aš negaliu žinoti, kas esate. Ir kol būsiu prie šių vartų, jums nebus leista patekti vidun be tinkamo tapatybės nustatymo. Ketinau pažiūrėti į galinį vaizdo veidrodėlį,
Bet žinojau, kad mano dukros mėgavosi kiekvieną sekundę. Mano žmona šalia manęs purtė galvą nepritardama mano elgesiui. Vienintelė išeitis buvo atsiprašyti apsaugininko dėl to, kaip negražiai su juo elgiausi. Jam pasakiau, ir jis atsakė, jums atleista, bet be darbuotojo kortelės šiandien neįeisite. Tada labai lėtai važiavau namo pasiimti darbuotojo kortelės, išmokęs vertingą pamoką. Kai pasirenkame nenusižeminti, esame pažeminami. Patarlėse rašoma, išdidumas pažemina žmogų, o nuolankus dvasia susilauks pagarbos. Norėdami ugdyti nuolankumą, turime suprasti, ką jis reiškia Evangelijos kontekste. Kai kurie žmonės painioja nuolankumą su kitais dalykais, pavyzdžiui, buvimą vargšu. Tačiau iš tikrųjų yra daug išdidžių vargšų ir taip pat daug turtingų, tačiau nuolankių žmonių. Tie, kurie yra labai drovūs arba turi žemą savigarbą, gali atrodyti nuolankus, bet giliai viduje yra kupini išdidumo. Tai kas yra nuolankumas? Pagal Skelbkite mano Evangeliją, tai pasiryžimas atsiduoti viešpaties valiai, būti pasiruošusiam priimti pamokymą. Tai labai svarbus dvasinio augimo katalizatorius. Tikrai turime daug galimybių ugdyti šią Kristaus savybę. Pirmiausia, norėčiau patyrinėti, kokie nuolankus buvome, ar turėtume būti vykdami mūsų pranašo patarimus. Galėtume atlikti trumpą testą ir paklausti savęs. Ar visada bendraudami minime visą bažnyčios pavadinimą? Prezidentas Nelsonas sakė, viešpatės vardo pašalinimas iš viešpatės bažnyčios būtų didelė šėtono pergalė. Ar leidžiame Dievui nugalėti savo gyvenime, priimdami labai konkretų mūsų pranašo kvietimą? Šiandien kviečiu mūsų narius visame pasaulyje pirmus atsisakyti iš ankstinio nusistatymo ir jį lydinčių veiksmų. Ar mes nugalime pasaulį Kristaus doktrina pasitikėdami labiau nei žmonių filosofijomis, kaip mokė mūsų pranašas? Ar tapome taikdariais, kalbėdami žmonėms ir apie žmonės teigiamus dalykus? Pastarojoje visuotinėje konferencijoje prezidentas Nelsonas mokė, jei yra kas nors dora, mylėtina ar verta pritarimo, ar girtina, ką galime pasakyti apie kitą asmenį jam į akis ar už jo nugaros, būtent toks ir turėtų būti mūsų bendravimo standartas. Citatos pabaiga. Tai paprasti, bet galingi nurodymai. Prisiminkite, kad Mozės žmonėms reikėjo tik pažvelgti į varinę gyvatę, kurią jis iškėlė, bet dėl kelio paprastumo arba lengvumo buvo daug tokių, kurie žuvo. Per šią konferenciją girdėjome ir dar girdėsime patikimus mūsų pranašų ir apaštalų patarimus. Tai puikiai proga išsiugdyti nuolankumą ir leisti, kad mūsų tvirtą nuomonę prarytų dar tvirtesnis įsitikinimas, kad per šiuos išrinktus vadovus kalba viešpats. Visų pirma, ugdydami nuolankumą, taip pat turime suprasti ir priimti, kad vien savo pastangomis negalime įveikti savo iššūkių ar pasiekti viso savo potencialo. Motyvuojantis kalbėtojai, rašytojai, treneriai ir nuomonės formuotojai visame pasaulyje, o ypač skaitmeninėse platformose, sakys, kad viskas priklauso tiek nuo mūsų ir mūsų veiksmų. Pasaulis tiki kūno ranka. Tačiau per sugrąžintąją Evangeliją sužinojame,
kad esame labai priklausomi nuo dangiškojo tėvo geranoriškumo ir mūsų gelbėtojo Jėzaus Kristaus apmokėjimo. Nes žinome, kad esame išgelbėjami malonę po to, kaip mes padarėme viską, ką galime. Štai kodėl taip svarbu sudaryti sandorą su Dievu ir jų laikytis, nes tai suteiks mums neribotą prieigą prie gydančios, įgalinančios, tobulinančios Jėzaus Kristaus galios per jo apmokėjimą. Kas savaitinis lankymasis sakramento susirinkimuose ir reguliarus garbinimas šventykloje, norint dalyvauti apeigose ir priimti bei atnaujinti sandoras, yra ženklas, kad pripažįstame, jog pasikliaujame dangiškojo tėvu ir gelbėtoju Jėzumi Kristumi. Tai pakvies jų galią į mūsų gyvenimą, kad padėtų mums įveikti visas mūsų problemas ir galiausiai pripildytų mūsų sukūrimo saiką. Neseniai mano nuolankumas ir mano pasikliovimo viešpačių suvokimas buvo dar kartą išbandytas. Važiavau taksi į oro uostą, kad trumpam nuskrisčiau į vieną vietą, kur turėjau sutvarkyti labai keblų reikalą. Taksi vairuotojas, kuris nebuvo bažnyčios narys, pažvelgė į mane pro veidrodėlį ir pasakė: matau, kad šiandien jūsų savijauta prasta. Aš paklausiau, ar iš ties taip manote? O jis pasakė, žinoma, iš tikrųjų, jūs supa labai kažkokią neigiamą aurą. Paaiškinau jam, kad turiu sutvarkyti gana keblų reikalą. Tada jis manas paklausė, ar padarėte viską, ką galėjote, kad tai sutvarkytumėte? Atsakiau, kad padariau viską, ką galėjau. Tada jis pasakė, ir to niekada nepamiršiu, tada palikite tai Dievo rankose ir viskas susitvarkys. Prisipažįstu, man kilo pagunda jo paklausti, ar žinote, su kuo kalbate? Bet to nepadariau. Per tą valandos trukmės skrydį nusižeminau maldoje prieš viešpatį ir prašiau dieviškos pagalbos. Išlipęs iš lėktuvo sužinojau, kad tas keblus reikalas, kurį reikėjo sutvarkyti, jau išsisprendė. Ir mano dalyvavimas nebūtinas. Broliai ir seserys, viešpatės įsakymas, kvietimas ir pažadas yra aiškus ir paguodžiantis. Būk nuolankus ir viešpats tavo Dievas ves tave už rankos ir atsakys tau į tavo maldas. Nuolankiai sekime savo pranašų patarimais ir pripažinkime, kad tik Dievas ir Jėzus Kristus gali mus pakeisti per apeigas ir sandoras gautas jo bažnyčioje. Į geriausią mūsų versiją šiame gyvenime ir vieną dieną padaryti mus tobulus Kristuje. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. All
Kai mūsų jauniausia dukra Berklė buvo maža, pradėjau nešioti skaitimo akinius, tokius, kurie viską priartina ir padidina. Vieną dieną mums sėdint draugė ir skaitant knygą, pažvelgiau į ją su meilė ir kartu su liūdėsiu, nes taiga pasirodė, kad jis smarkiai išaugo. Pagalvojau, kur dingo laikas, ji tokia didelė. Kai pakėliau skaitimo akinius, kad nušluostyčiau ašarą, supratau, ai palaukite, ji nėra didesnė, tai tik šie akiniai, tiek to. Kartais viskas, ką matome, yra tas priartintas ir padidintas artimųjų vaizdas. Šį vakarą kviečiu jūs atitolinti vaizdą ir pažvelgti pro kitokį objektyvą, amžinąjį objektyvą, kuris sutelkia dėmesį į bendrą vaizdą, į jūsų platesnę istoriją. Per pirmosius žmonijos bandymus skristi į kosmosą bepilotės raketės neturėjo langų, tačiau Apollo 8 misijos į Mėnulį metu astronautai juos turėjo. Skrisdami kosmas jie buvo pakerėti mūsų Žemės vaizdo ir padarė šią įspūdingą nuotrauką prikaušiusią viso pasaulio dėmesį. Tie astronautai patyrė tokį stiprų įspūdį, kad jam buvo suteiktas atskiras pavadinimas – bendro vaizdo efektas. Žvilgsnis iš naujos perspektyvos viską keičia. Vienas kosmoso keliautojas sakė, kad viskas sumažėjo iki tokio dydžio, iki ima atrodyti, jog tai suvaldoma. Mes tai galime, tai ką Žemėje, be problemų. Tai suteikia žmonėms tokios energijos, tokios galios. Mūsų žmonių turima perspektyva yra tik iš Žemės taško, tačiau Dievas visatą žvelgia iš didžiosios bendrojo vaizdo perspektyvos. Jis mato visą kūriniją, visus mus ir yra kupinas vilties. Ar įmanome net ir gyvenančios planetos paviršiuje pradėti matyti taip, kaip mato Dievas ir pajusti šį bendro vaizdo jausmą? Tikiu, kad tikėjimo akimis galime atitolinti vaizdą ir pažvelgti į save ir savo šeimą su viltimi ir džiaugsmu. Raštai su to sutinka. Moronis mini tuos, kurių tikėjimas buvo toks nepaprastai stiprus, kad jie tikrai matė savo tikėjimo akimi ir jie buvo laimingi. Žvelgdami į gelbėtoją, jie jautė džiaugsmą ir žinojo šią tiesą. Su Kristumi viskas pavyksta. Viskas, dėl ko nerimaujate jūs ir jūs, viskas bus gerai. O tie, kurie žvelgia tikėjimo akimi, gali pajusti, kad viskas bus gerai dabar. Vidurinėje mokykloje paskutiniais metais išgyvenau sunkų laikotarpį, nesunkiai sekėsi priimti teisingus sprendimus. Prisimenu, kad mačiau verkiančią mamą ir galvojau, ar ją nuvyliau. Tuo metu nerimavau, kad jos ašaros reiškia, jog ji prarado viltį dėl manęs, o jei ji nejaučia vilties dėl manęs, galbūt nebėra kelio atgal. Tačiau mano tėtis buvo labiau įgudęs viską atitolinti ir žvelgti iš toli. Jis iš patirties žinojo, kad nerimas labai panašus į meilę, bet tai ne tas pats. Žvelgdamas tikėjimo akimi, jis matė, kad viskas išsispręs ir toks viltingas jo požiūris mane pakeitė. Kai baigiau vidurinę mokyklą ir lankiau Brigamo Jango universitetą, tėvas man siųsdavo laiškus, kuriuose primindavo, kas esu. Jis tapo mano sirgaliumi, nes visiems reikia sirgalių. Kai kas nors jums sako, tu bėgi nepakankamai greitai, iš tikrųjų jis jums su meilė primena, kad jūs galite. Tėtis buvo Legio regėjimo pavyzdys. Kaip ir Lehis, jis žinojo, kad negalima persekioti savo artimųjų, kurie jaučiasi pasimetę. Pasiliekate ten, kur esate ir kviečiate juos. Einate prie medžio, pasiliekate prie jo, toliau valgote vaisių ir su šypsena veide toliau kviečiate artimuosius ir savo pavyzdžių rodote, kad valgyti vaisių yra laimė. Šis vaizdinys man padėdavo sunkiomis akimirkomis, kai būdama prie to medžio valgydavau vaisių ir verkdavau dėl ko nors nerimaudama. Bet iš tiesų ar tai naudinga? Verčiau rinkimės viltį. Viltį savo kūrėjų ir vienas kitus sustiprinančią mūsų gebėjimą būti geresniais nei esame dabar. Netrukus po vyresniojo Nilo Maksvelo mirties vienas žurnalistas paklausė jo sūnaus, ko jis labiausiai pasiilgs. Jis atsakė, kad pasiilgs vakarienių tėvų namuose, nes visada iš jų išeidavo jausdamas, kad tėtis jo pasitikė. Tai buvo maždaug tuo metu, kai mūsų suaugę vaikai su savo sutuoktiniais ėmė lankytis mūsų namuose per sekmadienio vakarienės.
Visą savaitę mintise sudarinėdavau sąrašus dalykų, kuriuos galėčiau jiems priminti sekmadienį. Pavyzdžiui, galbūt pabandykite daugiau padėti vaikams, kai būsite namie, arba nepamirškite būti gerais klausytojais. Perskaičiusi brolio Maxwello komentarą, mečiau tos sąrašus ir užčiaupiau savo kritišką balsą, kad kiekvieną savaitę, kai tik trumpai matydavausi su savo suaugusiais vaikais, dėmesį sutelkčiau į daugybę teigiamų dalykų, kuriuos jie jau darė. Kai po 4 metų mirė mūsų vyriausiasis sūnus Ryanas, prisimenu, kaip buvau dėkinga, jog mūsų laikas kartu buvo laimingesnis ir pozityvesnis. Prieš pradėdami bendrauti su artimaisiais, užduokime savo klausimą, ar tai, ką ketinu padaryti, padės ar įskaudins. Mūsų žodžiai yra viena iš mūsų išskirtinių galių, o šeimos nariai yra tos žmogiškos lentos stovinčios priešais mus ir sakančios: parašykite, ką apie mane manote. Šios žinutės sąmoningos ar nesąmoningos turėtų teikti viltį ir padrasinti. Mūsų darbas nėra mokyti sunkų laikotarpį išgyvenantį žmogų, kad jis yra blogas ar nuvilia. Retais atvejais galime jausti poreikį pataisyti, bet dažniau savo artimiesiems išsakytais ar neišsakytais žodžiais sakykime tai, ką jie trokšta girdėti. Mūsų šeima yra visavertė, nes joje esi tu. Mylėsime tave visą tavo likusį gyvenimą, kad ir kas benutiktų. Kartais mums labiau reikia empatijos nei patarimo, išklausimo nei paskaitos, to, kas klausytųsi ir klaustų savęs, kaip turėčiau jaustis, kad pasakyčiau tai, ką jie ką tik pasakė. Atminkite, kad šeima tai Dievo sukurta laboratorija, kurioje mes visi ką nors aiškinamės, todėl klaidingi žingsniai ir apskaičiavimai ne tik galimi, bet ir tikėtini. Argi nebūtų įdomu, jei gyvenimo pabaigoje pamatytume, kad tie santykiai, net tos sunkios akimirkos padėjo mums tapti panašesniems į gelbėtoją. Kiekvienas sudėtingas bendravimas tai galimybė išmokti mylėti gilesnių lygmenių, dieviškų lygmenių. Praplėskime regėjimo lauką ir į šeimos santykius pažvelkime kaip į galingą priemonę padedančią mums mokytis pamokų, kuriuo atėjome čia išmokti per atsigręžimą į gelbėtoją. Pripažinkime, kad puolusiame pasaulyje neįmanoma būti tobulų sutuoktinių, tėvų ar motina, sūnumi ar dukra, anūkų, globėjų ir draugų, tačiau yra milijonas būdų būti geram. Tad likime prie medžio, ragaukime Dievo meilės ir dalykimės ją. Pakylėdami aplinkinius mes kylame drauge. Deja, neužtenka tik prisiminti, kaip valgėme vaisių. Turime jį vis valgyti taip, kad pakeistume savo objektyvą dangiškąjį bendro vaizdo objektyvą. Ir tai daryti atsiverčiant raštus, kurie yra pripildyti šviesos, tamsos išvijimui. Liekat ant kelių tol, kol mūsų įprastinė malda tampa galinga. Tuomet širdis suminkštėja ir pradedame matyti taip, kaip mato Dievas. Šiomis paskutiniosiomis dienomis galbūt didžiausias mūsų darbas bus susijęs su mūsų artimaisiais, gerai žmonėmis gyvenančiais nelabame pasaulyje. Mūsų viltis keičia jų požiūrį į save ir į tai, kas jie iš tikrųjų yra, o pro tokį meilės objektyvą jie pamatys, ko galės tapti. Tačiau priešininkas nenori, kad mes ar mūsų artimieji namo grįžtume drauge. Kadangi gyvename planetoje, kurioje esame varžomi laiko ir metų, kurie išseks, jis tengiasi nuolat mums kelti labai realų panikos jausmą. Kai mūsų vaizdas priartintas, sunku pastebėti, kad mūsų kryptis yra svarbesnė už greitį. Atminkite, jei nori eiti greičiau, eik vienas, jei nori eiti toli, eik su ko nors drauge. Laimiai mūsų garbinamas Dievas nėra varžomas laiko. Jis mato, kokie iš tikrųjų yra mūsų artimieji, kokie iš tikrųjų esame mes patys. Todėl jis kantrus mums ir tikisi, kad būsime kantrus vieni kitiems. Pripažinsiu, kad būna akimirkų, kai žemė mūsų laikinieji namai atrodo tarsi liūdesio sala. Akimirkų, kai viena akimi tikiu, o kita verkiu. Ar jums pažįstamas toks jausmas? Taip jaučiausi praeitą antradienį. Gal galėtume rinktis ištikimą mūsų pranašo poziciją, kai jis pažadėjo stebuklus mūsų šeimose. Jei taip elgsimės, tai didės mūsų džiaugsmas, nedidėjant neramumams. Jis pažada, kad bendro vaizdo efektą galime pajausti jau dabar, nepriklausomai nuo mūsų aplinkybių. Žvelgimas tikėjimo akimi dabar yra tikėjimo, kurį turėjome prieš atvykdami į šią planetą atgaivinimas arba atgarsis. Tai leidžia matyti toliau už neužtikrintumo akimirkas ir leidžia mums džiugiai daryti visą, kas mūsų galioje ir tada stovėti ramiems. Ar šiuo metu jūsų gyvenime yra kokiu nors sunkumu ir nerimaujate, kad jų nepavyks išspręsti? Jei žvelgsite netikėjimo akimi, gali atrodyti, kad Dievas nustojo matęs viską, bet ar tai tiesa? O gal labiau baiminatės, kad šį sunkų laikotarpį turėsite išgyventi vieni? Bet tai reikštų, kad Dievas jūs apleido, o ar tai tiesa? Aš liudiju, kad per savo apmokėjimą gelbėtojas gali bet kokį jūsų išgyvenamą košmarą paversti palaiminimu. Jis yra mums pažadėjęs su neatšaukiama sandora, kad jei stengsimės jį mylėti ir juos sekti, viskas, ko mes buvome spaudžiami, galiausiai išeis mums į gerą. Viskas.
O kadangi esame sandoros vaikai, galime prašyti šio viltingo jausmo jau dabar. Nors mūsų šeimos ir nėra tobulos, tačiau galime tobulinti savo meilę kitiems tol, kol ji taps pastovia, nekintančia, nesvarbu kokia, tokia meilė, kuri palaiko permainas ir leidžia augti ir sugrįžti. Tai gelbėtojo darbas susigrąžinti mūsų artimuosius. Tai jo darbas ir jo laikas. Mūsų darbas – suteikti jiems viltį ir širdį, kad jie galėtų grįžti namo. Mes neturime nei Dievo įgaliojimo pasmerkti, nei jo galios išpirkti, tačiau esame įgalioti mokytis mylėti jo meilę. Prezidentas Nelsonas taip pat mokė, kad žmonėms labiau reikia mūsų meilės, o ne teismo. Jiems reikia patirti tyrą Jėzaus Kristaus meilę, atsispindančią mūsų žodžiuose ir poelgiuose. Meilė yra tai, kas pakeičia širdį. Tai pats tyriausias motyvas ir kiti gali tai pajusti. Tvirtai laikykime šių pranašiškų žodžių pasakytų prieš 50 metų. Jokie namai nėra nesėkmingi, jei nesiliaujama mėginti iš naujo. Tikrai laimi tie, kurie labiausiai myli ir ilgiausiai. Žemiškose šeimose tiesiog darykime tai, ką Dievas darė su mumis, rodydami kelią ir vildamiesi, kad mūsų artimieji tą kryptimį, žinodami, kad kelią, kurioje eis, gali rinktis patys. Ir kai jie pereis į kitą uždangos pusę ir juos ims traukti jų dangiškųjų namų gravitacinė trauka, tikiu, kad jiems tai bus pažįstama, nes jie buvo mylimi ir čia. Tad tie žmonės, kurias mylim ir su kuriais gyvename, pro tą bendro vaizdo objektyvą žvelgime kaip į bendražygius šioje nuostabioje planetoje. Jūs ir aš, mes tai galime. Mes galime nepalūžti ir neprarasti vilties. Mes galime likti prie medžio ir su šypsena veide ragauti vaisių, leisdami, kad Kristaus šviesa mūsų akise taptų tuo, kuo kažkas galėtų pasikliauti tamsiausiomis valandomis. Jos jiems traukti mūsų veiduose matoma šviesa. Tada galėsime padėti jiems dėmesį nukreipti į pirminį meilės ir šviesos šaltinį, žėrinčią aušrinę žvaigždę, Jėzų Kristų. Liudiju, kad visa tai išsirutulios daug geriau, nei mes kada nors galėjome įsivaizduoti. Su tikėjimo į Jėzų Kristų akimis galime matyti, kad galiausiai viskas bus gerai ir jausti, kad viskas bus gerai jau dabar. Jėzaus Kristos vardu. Amen. Dėkojame visiems kalbėjusiems remarkable and positive teachings this evening. And to the young single adult ir vienišų jaunų saugusiųjų chorui už atliktą gražią muziką. Paskutinė šioje sesijoje kalbės vyresnysis Ulisis Soaresas iš 12 apaštalų kvorumo. Po jo pastabų choras užbaigs šį susirinkimą giesmę Arise, O God, and Shine. Tada baigiamąją maldą sukalbės vyresnysis Juanas Pablosas Vilaras iš 70. My dear friends, Mano brangus draugai, šiandien vyko nuostabios konferencijos sesijos. Visi jautėme viešpaties dvasią ir jo meilę per nuostabes žinias, kuriomis dalinosi mūsų vadovai. Man yra didelė privilegija šį vakarą kreiptis į jūs kaip paskutiniam kalbėtojui šioje sesijoje. Meldžiu, kad viešpaties dvasia ir toliau būtų su mumis, mums drauge besidžiaugiant kaip tikriems broliams ir seserims Kristuje. Mūsų brangus pranašas Nelsonas pareiškė, kviečiu mūsų narius visame pasaulyje pirmus atsikratyti iš ankstinio nusistatymo ir jį lydinčių veiksmų. Prašau jūs skatinti pagarbą visiems Dievo vaikams. Kadangi esame pasaulinė ir nuolat auganti bažnyčia, laikyti šio pranašo kvietimo yra gyvybiškai svarbi sąlyga gelbėtojo karalystei kurti visose pasaulio tautose. Jėzaus Kristaus Evangelija moko, kad visi esame mus nuoširdžiai mylinčių dangiškųjų tėvų dvasiniai sūnus ir dukterys, ir kad prieš gimdami šioje žemėje gyvename kaip šeima Dievo akivaizdoje. Evangelija taip pat moko, kad visi esame sukurti pagal Dievo atvaizdą ir panašumą. Todėl prieš jį esame lygus, nes iš vieno kraujo jis išvedė visas žmonių tautas. Todėl visi turime dievišką prigimtį, paveldą ir potencialą.
Nes yra vienas Dievas ir visų tėvas, kuris virš visų, per visus ir visuose mumyse. Mes, Kristaus mokiniai, esame kviečiami stiprinti savo tikėjimą ir meilę savo dvasiniams broliams ir seserims, nuoširdžiai sujungiant savo širdis vienybę ir meilę, nepaisant tarpusavio skirtumų, ir taip didinti savo gebėjimą skatinti pagarbą visų Dievo sūnų ir dukterų orumui. Argi ne būtent taip gyveno Nefės žmonės beveik prieš 2 šimtmečius po to, kai jiems tarnavo Kristus? Citata. Ir tikrai negalėjo būti laimingesnių žmonių tarp visų žmonių, kuriuos sukūrė Dievo ranka. Nebuvo nei lamanitų, nei jokių kitų itų, bet jie buvo viena – Kristaus vaikai ir Dievo karalystės paveldėtojai. Ir kokie jie buvo palaiminti. Citatos pabaiga. Prezidentas Nelsonas taip pat pabrėžė, kaip svarbu skleisti orumą ir pagarbą savo bendrakeleiviams. Cituoju. Mūsų visų kūrėjas ragina kiekvieną iš mūsų atsisakyti išankstinio nusistatymo prieš bet kurią Dievo vaikų grupę. Kiekvienam, turinčiam išankstinį nusistatymą prieš kitą rasę, reikia atgailauti. Kiekvieno iš mūsų pareiga savo įtakos sferoje daryti viską, ką galime, kad išsaugotume orumą ir pagarbą, kurių nusipelno kiekvienas Dievo sūnus ar dukra. Citatos pabaiga. Iš tikrųjų, žmogaus orumas reikalauja pagarbos mūsų skirtumams. Atsižvelgiant į šį šventą ryšį, vienijantį mus su Dievu kaip jo vaikus, šis prezidento Nelsono pranašiškas nurodymas neabejotinai yra pagrindinis žingsnis siekiant nutiesti tarpusavio supratimo tiltus, o ne kurti išankstinio nusistatymo ir atskirties sienas. Tačiau, kaip Paulius įspėjo efeziečius, turime suvokti, kad šiam tikslui pasiekti prireiks asmeninių ir kolektyvinių pastangų elgtis vieni kitų atžvilgių nuolankiai, romiai ir ištvermingai. Yra toks pasakojimas apie vieną žydų rabiną, kuris su 2 draugais grožėjusi saulėtekiu. Jis jų paklausė, kaip žinoti, kada baigėsi naktis ir prasideda nauja diena. Vienas iš jų atsakė, kai galėsi žvelgdamas į rytus atskirti avį nuo ožkos. Kitas atsakė, kai galėsi žvelgdamas į horizontą atskirti alyvmedį nuo figmedžio. Tada jie atsigręžė išmintingai į rabiną ir paklausė jo to paties. Po ilgų apmąstymų jis atsakė, kai žvelgdamas į rytus ir pamatęs moters ar vyro veidą gali pasakyti, ji yra mano sesuo. O jis yra mano brolis. Mano brangus draugai, galiu jūs patikinti, kad naujos dienos šviesa mūsų gyvenime sušvis ryškiau, jei į savo artimuosius žvelgsime ir su jais elgsimės pagarbiai ir oriai, kaip su tikrais broliais ir sesėmis Kristuje. Savo žemiškosios tarnystės metu Jėzus tobulai įkūnijo šį principą, nes vaikščiojo darydamas gerą visiems žmonėms, kviesdamas juos ateiti pas jį ir pasinaudoti jo gerumu, nepriklausomai nuo jų kilmės, socialinės klasės ar kultūrinių ypatybių. Jis tarnavo, gydė ir visada rūpinosi kiekvieno žmogaus poreikiais, ypač tų, kurie tuo metu buvo laikomi kitokiais, menkinami ar atstumiami. Jis neatstumė nė vieno, bet elgėsi su jais lygiai teisiškai ir su meile, nes laikė juos savo broliais ir seserimis, to paties tėvo sūnumis ir dukromis. Vienas ryškiausių tokio elgesio atvejų buvo, kai gelbėtojas keliavo į Galilėją ir sąmoningai pasirinko per Samariją vedantį kelią.
Jėzus nusprendė prisėsti prie Jokūbo šulinio ir pailsėti. Tuo metu prie jo priėjo viena samarietė, norėdama pripildyti savo ąsotį vandens. Būdamas visažinis, Jėzus tarė jai: duok man gerti. Ši moteris nustebo, kad kažkoks žydas paprašė samarietės pagalbos ir išreiškė savo nuostabą tardama: kaip tu, būdamas žydas, prašai mane, samarietę, gerti? Mat žydai nebendravo su samariečiais. Tačiau Jėzus, palikęs ilgametės samariečių ir žydų priešiškumo tradicijas, su meile patarnavo šiai moteriai, padėdamas jai suprasti, kas jis iš tiesų yra. Tai yra Mesijas, kuris viską apreikš ir kurio atėjimo jį laukė. Paveikta tokio švelnaus patarnavimo, moteris nubėgo į miestą ir pranešė žmonėms apie tai, kas įvyko, sakydama: ar tik jis nebus Kristus? Labai užjaučiu tuos, su kuriais buvo netinkamai elgiamasi, kurie buvo pažeminti ir persekioti, nejautrių ir nemąstančių žmonių, nes per savo gyvenimą savo akimis mačiau, kokį skausmą patiria geri žmonės, kai juos teisia ar atmeta dėl to, kad jie kalba, atrodo ar gyvena kitaip. Širdyje taip pat jaučiu nuoširdų sielvartą dėl tų, kurių protas vis dar aptemęs, kurių regėjimas ribotas ir kurių širdis vis dar užkietėjusios dėl įsitikinimo, kad tie, kurie yra kitokie nei jie, yra prastesni. Jų ribotas požiūris į kitus iš tikrųjų trukdo jiems pamatyti, kokie jie yra Dievo vaikai. Kaip išpranašavo pranašai, mes gyvename sunkiomis dienomis, vedančiomis į antrąjį gelbėtojo atėjimą. Pasaulis apskritai yra susiskaldęs dėl stiprių rasinių, politinių ir socialinių ekonominių skirtumų. Toks susiskaldimas kartais daro įtaką žmonių mąstymui ir elgesiui savo artimo atžvilgiu. Dėl šios priežasties neretai pasitaiko žmonių, kurie kitų kultūrų, rasių ar etninių grupių mąstymą, elgesį ir kalbėjimą apibūdina kaip prastesnį, remdamiesi išgalvotomis, klaidingomis ir dažnai sarkastiškomis idėjomis, skatindami paniką, abejingumą, nepagarbą ar net išankstinį nusistatymą jų atžvilgiu. Tokios nuostatos kyla iš puikybės, arogancijos, pagiežos ir pavydo. Tai yra kūniškos prigimties bruožų, kurie visiškai priešingi Kristaus savybėms. Toks elgesys nedera tiems, kurie siekia tapti jo tikraisiais mokiniais. Tiesą sakant, šventųjų bendruomenėje nėra vietos išankstiniams nuostatoms ar su jomis susijusiems veiksmams. Būdami sandoros sūnus ir dukterys, galime prisidėti prie tokio elgesio eliminavimo, gelbėtojo akimis žvelgdami į akivaizdžius skirtumus tarp mūsų ir remdamiesi tuo, kas mus sieja, savo dieviškąją tapatybę ir giminystę. Be to galime stengtis, kad mūsų artimųjų svajonėse, viltise, varguose ir skausmuose atsispindėtų mūsų pačių veidas. Kaip Dievo vaikai visi esame bendrakeleiviai, lygus savo netobulumu ir gebėjimu augti. Esame kviečiami eiti drauge taikiai, meilės Dievui ir žmonėms kupinomis širdimis, arba, kaip pažymėjo Abraomas Lincolnas, su pagieža niekam ir meilė visiems. Ar kada nors susimąstėte, kaip pagarbos žmogiškajam orumui ir lygybės principas pasireiškia per paprastą mūsų apsirengimą viešpaties namuose? Visi į šventyklą ateiname suvienyti vieno tikslo ir kupini troškimo būti švarūs ir šventi jo šventoje akivaizdoje. Visus mūsų apsirengusius baltai priima pats viešpatis,
kaip savo mylimus vaikus, Dievo vyrus ir moteris, Kristaus palikuonis. Turime privilegiją atlikti tas pačias apeigas, sudaryti tas pačias sandoras, įsipareigoti gyventi aukštesnį ir šventesnį gyvenimą ir gauti tuos pačius amžinuosius pažadus. Suvienyti tokio tikslo mes žvelgiame į vieni į kitus naujomis akimis, o vienybėje mėgaujamės savo kaip nuostabių Dievo vaikų skirtumais. Neseniai padėjau lydėti aukštus pareigūnus ir valdžios atstovus per Brazilijos šventyklos atvirų durų renginį. Su Brazilijos viceprezidentu sustojome persirengimo kambaryje ir aptarėme baltus drabužius, kuriuos visi dėvi šventykloje. Paaiškinau jam, kad šis visuotinis baltų drabužių naudojimas simbolizuoja, jog visi esame Dievui vienodi ir kad šventykloje mūsų tapatybė yra ne šalies viceprezidentas ar bažnyčios vadovas, bet mūsų amžinoji tapatybė, būtent mylinčio dangiškojo tėvo sūnus ir dukros. Igvesu upė teka per pietų Braziliją ir įteka į plynaukštę, kurioje susidaro krioklių sistema, visame pasaulyje žinome kaip Igvasu kriokliai. Tai vienas gražiausių ir įspūdingiausių Dievo kūrinių žemėje, laikomas vienu iš 7 pasaulio stebuklų. Milžiniškas vandens kiekis įteka į vieną upę, o tada atsiskiria ir suformuoja šimtus neprilygstamų krioklių. Metaforiškai kalbant, šią fenomenalią krioklių sistemą galima palyginti su Dievo šeima žemėje, nes mus sieja ta pati dvasinė kilmė ir prigimtis, kilusi iš dieviškojo paveldo ir giminystės. Tačiau kiekvienas iš mūsų tekame skirtingose kultūrose, etninėse grupėse ir tautybėse. Turime skirtingas nuomonės, patirtį ir jausmus. Nepaisant to, judame pirmin kaip Dievo vaikai, broliai ir seserys Kristuje, neprarasdami savo dieviško ryšio, darančio mus unikaliais žmonėmis ir mylimą bendruomenę. Mano brangus broliai ir seserys, turėkite minti, kad visi esam Dievo vaikai apdovanoti amžiną potencialu. Jeigu taip darysime, mes tekėsime kaip tos krioklios rovės, skirtingi, bet vieningi. Liudiju, kad jei ir toliau taip tekėsime savo žemiškame gyvenime, nauja diena prasidės su nauja šviesa, nušviečiančia mūsų gyvenimą ir atveriančia nuostabias galimybės, labiau vertinti Dievo sukurtą jo vaikų įvairovę ir būti labiau ją palaimintiems. Mes tikrai tapsime įrankiais jo rankose, skatinančiais visų jo sūnų ir dukterų pagarbą ir orumą. Dievas yra gyvas. Jėzus yra pasaulio gelbėtojas. Prezidentas Nelsonas yra mūsų dienų Dievo pranašas. Apie šias tiesas liudiju šventuoju Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Spread thy glorious light.
Mūsų brangus dangiškasis tėve, mes esam giliai dėkingi už tas žinias, kurio girdėjome šiandien. Mes esame dėkingi už tavo Evangeliją, už sugrąžintąją tiesą, už sugrąžintasias tiesas, už pranašus, apreiškėjus ir regėtojus, už tos žinias, kurias girdime iš jų dėl mūsų gyvenimo. Mes dėkojame už tavo sūnų, už jo begalinį apmokėjimą dėl mūsų. Mes dėkojame už tavo meilę mums. Ir prašome padėk mums gyventi pagal tas žinias, kurias išgirdome. Ir atsižvelgti į tas mintis ir jausmus, kurias šiandien irgi pajutome. Prašome palaimink mūsų prezidentą Nelsoną ir vyresnįjį Holandą ir visus iš 12 apaštalų kvorumo. Tėve, mes mylime tave ir prašome tavo stiprybės ir pagalbos gyventi pagal mokymus ir įkvėptas mintis, kurias gavome šiandien. Padėk mums būti ne vien klausytojais, bet ir darytojais savo žodžių. Ir tai sakome mūsų gelbėtojo ir išpirkėjo Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Tai buvo pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios 193-osios pusmetinės visuotinės konferencijos šeštadienio vakarinės sesijos transliacija. Kalbėjo parinkti bažnyčios vadovai. Šioje sesijoje giedojo vienišų jaunų suaugusių gyvenančių Jutos apygardoje choras. Šią transliaciją visuomeniniais pagrindais rengia Bonneville Distribution. Bet koks šios programos dauginimas, įrašymas, transkripcija ar kitoks panaudojimas be raštiško sutikimo draudžiamas.